28 talentingiausi jaunieji Lietuvos krepšininkai susirinko į pirmąją D-Mau talentų stovyklą Kaune, kuri nuo pirmadienio vyksta Arvydo Sabonio krepšinio centre. Jaunuoliai krepšinio aikštelėje klauso ne tik Lietuvos trenerių Šarūno Sakalausko, Rimvido Samulėno, Sigito Krukio, Gedimino Petrausko, bet ir NBA rungtyniaujančio Donato Motiejūno patarimu. Motiejūnas vaikinams pats rodo pratimus, atskleidžia įvairias subtilybės ir pluša nemažiau už stovyklos dalyvius. Gerai, smagu, kad Virgis buvo da padėjo man suorganizuoti visą šitą. Džiaugiuosi dėl visų trenerių, kurie atvažiavo. Paprašiau Marcelo Nikolos, tiek Matt Brace į savo komandos atvažiuoti. Ne vienas tikrai net nedvėjodamas pasakė, kad tikrai atvažiuos ir padės, prisidės prie šito projekto. Šitas projektas buvo jau taip stengiamas jį daryti jau ne pirmi metai, bet niekaip taip nepavykdavo iki galo išrutulioti ar per vėlai Nike'ui pranešdavau dėl aprangų ar dėl to no. Ir šiais metais desidėjus NBA, desidėjus papildom, nes aš realiai negalėčiau atsivežti be NBA leidimo trenerio. Tai NBA da daug desidėjo su tuo klausimu ir jie leido atsivežti trenerį, kad dirbtų su jais. Ir tikrai viskas labai gražiai susidėliojo ir labai džiaugiuosi, kad tikrai aukšto lygio Lietuvos treneriai susirinko, kurie praktiškai visi yra su manim dirbę ir tikrai žinau, kad tikrai yra gerai treneriai. Ir tikrai vaikai yra neblogi ir tikrai stengiasi, dirba sunkiai ir stengiamės kuo daugiau padėti, kuo daugiau sukrauti jiems bagažą, kad turiuomenį kylant, aukštesnį lygį būtų kuo lengviau. Kartu su vaikais dirba ir buvęs krepšininkas, o dabar fizinio parengimo treneris Marcelo Nikolia. Jis sako, esas tikras, kad vieną dieną šios stovyklos dalyviai rungtyniaus aukščiausio lygio komandose. They have big talent. I know that for sure, if you keep the names, they are 13, 14 and 15. When they will be 20 in 7, 10 years, you will see some of them playing in the, for sure, in Europe, in the European EuroLeague. And for sure in the NBA some of them will go to play. We have to keep working on them, we have to keep helping them to grow up, to learn like a persons and like a players. Ketvirtadienį D-Mau talentų stovykloje apsilankė negalę turintis vaikai. Tai dalis NBA Cares programos. Vaikai daugiau nei pusvalandį bendravo su Motiejūnu ir atliko įvairius pratimus, mėtė į krepšį. D-Mau talentų stovykla truks iki šeštadienio, o jau pirmadienį Motiejūnas prisijungs prie Lietuvos rinktinės. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.